Jei norime sekti Jėzumi, negana tik žodžių, bet reikia konkrečių pasirinkimų ir darbų, sakė popiežius Pranciškus sekmadienio vidudienį prieš viešpaties angelo maldą komentuodamas mišių evangeliją. Kas yra Jėzus? Ką žmonės apie jį sako? Kuo jį laiko apaštalai? Tai didieji klausimai, kuriuos girdėjome sekmadienio evangelijoje. Jie buvo skirti to meto žmonėms, tačiau į klausimą, kas man yra Jėzus, turime atsakyti ir mes kiekvienas. Dažnai gyvenime dėl įvairių priežasčių pasiklystame, pametame kelią. Ieškome laimės daiktuose arba elgiamės su žmonėmis kaip su daiktais. Tačiau tikrą laimę surandame tik tuo met, kai sutinkame tikrą meilę, kai ji mus nustebina ir perkeičia. Meilė viską perkeičia. Ji gali perkeisti ir mus, kiekvieną iš mūsų. Po drauge su daugiau kaip 30 000 piligrimų sekmadienio vidudienį buvusių Šventojo Petro aikštėje kalbėto viešpaties angelo, popiežius paminėjo savo vizitą šeštadienį Sicilijoje ir mafijos nužudyto kunigo palaimintojo Juozapo Pulizi minėjimą. Kunigo Pulizi pavyzdys ir liudijimas visiems mums padeda suprasti, kad gėris yra stipresnis už blogį, meilė tvirtesnė už neapykantą, viešpats te laimina Siciliją ir jos gyventojus, sakė popiežius ir paragino visus jiems paploti.